Gentvilas, prašau. Gerbimi kolegos, teikiu 14 žemės įstatymo straipsnių pakeitimo projektą. Šio įstatymo projekto priežastis yra 3. Pirmoji priežastis yra didelis chaosas ir nežinau, kokius žodžius vartoti, bet turbūt netgi ir valstybės aparato įvaizdžio niekintojas, tai yra nacionalinės žemės tarnybos veikla, kokia jinai yra šiandien. Šiandien ne tik tai vadovybės lygmenyje yra vidiniai tyrimai iškelti, Žemės ūkio ministerija ir jūsų daugumos deleguotas ministras ir viceministras atvirai nepasitiki tarnybos vadovais, kelia reorganizacijos klausimus. Verslas kalba apie tai, kad per pastarąjį laikmetį sužlugdytos arba sustabdytos yra apie 500 milijonų eurų siekiančios investicijos. Žemės gražinimo reforma vis neužbaigiama. Nacionalinė žemės tarnyba, tokia, kokia jinai yra šiandien, negali tęsti savo veiklos. Antroji priežastis yra vyriausybės programoje 71.5 papunktyje iškeltas tikslas, jog, cituoju, savivaldybėms bus suteikta teisė disponuoti valstybinę žemę. Žemė yra esminis instrumentas, galintis paskatinti verslo investicijas, todėl savivaldybėms, kaip valdžios lygmeniu esančiam arčiausiai kiekvieno piliečio, turi būti užtikrinta galimybė išnaudoti šį instrumentą vietos plėtrai skatinti. Šią vyriausybės programą patvirtinome gruodžio mėnesį ir šitas tikslas išsiplovė rengiant jau vyriausybės veiklos plano projektą ir jame nebuvo atspindėtas. Ten buvo tik tai apie palengvinimus kalbama. Trečiasis tikslas yra pačių valstiečių žaliųjų sąjungos įkvėpėjo Kazio Griniaus prezidento valstiečių liaudininkų sąjungos steigėjui. Tuomet jisai rašė traktatą teisingas žemės naudojimas. Jis tą parašė 19 metais, 1922 metais pradėta pirmoji Lietuvos žemės reforma šito traktato pagrindu. Tenai Kazys Grinius kalbėjo apie tai, kad kiekvienas savivaldos teisų suvaržymas artina šitą valstybę prie monarchizmo, todėl aš kviečiu valstiečius atsižvelgti į tai, ką sakė jūsų autoritetas ir idėjinis lyderis ir kalbėti apie tai, kad savivaldos galima atėjo nauja aušra, yra jūs apie tai labai daug kalbėjote savivaldos rinkimuose. Bet konkrečiau dabar apie patį įstatymo projektą. Valstybės auditas praeitų metų spalio mėnesį pateikė išvadą, jog žemės tvarkymo politiką formuojantį Žemės ūkio ministeriją strateginiuose veiklos dokumentuose valstybinės žemės valdymo neįvardina kaip veiklos prioriteto. Savivalda tuo tarpu ir savivaldybių asociacija nuosekliai prašo savo valdybos sprendimais kreipiasi į jūsų deleguotus ministrus apie tai, kad žemės disponavimas būtų grąžintas savivaldai. Negana to, valstybės auditas pasisakė, kad nacionalinė žemės tarnyba neskyrė tinkamo dėmesio jai pavestai valstybinės žemės kontrolės funkcijai atlikti, nevaldė informacijos apie visą neteisėtai naudojimą valstybinę žemę, nesukūrė sisteminės koordinuotos kontrolės tam, kad būtų galima įvertinti ar lengvatinėmis sąlygomis išnuomoti žemę naudojimą pagal paskirtį, nesukūrė sisteminės koordinuotos kontrolės ir nesudarė prielaido objektyviai ir skaidriai naudoti valstybinę žemę, kad ši duotų maksimalią naudą visuomeniai. Todėl šiuo įstatymu norima iš esmės apkarpyti nacionalinės žemės tarnybos funkcijas ir valstybinės žemės disponavimą perduoti savivaldybių taryboms arba administracijų direktoriams. Pripažįstu, kad tai yra sisteminis pokytis, kurio turėtų imtis pati vyriausybė ir pats ministras, žemės ūkio ministras savo ruoštų. Apie tai kalbėjo ir premjeras Skvernelis eilėje susitikimus su savivaldybių asociacija, investuotojais ir merais. Tačiau judesio nepadaryta. Belieka priminti jūsų rinkiminius pažadus ir rinkiminę programą iš šitos tribūnos opozicijos atstovui. Pripažįstu ir tai, kad naikinant apskritis 2008 metais prezidentė vetavo šitos žemės disponavimo teisės atidavimą savivaldybėms iš apskričių lygmens ir atidavė jį valstybei. Prezidentė yra teisi, jog korupcijos mastas kai kuriuose savivaldybėse yra nežabojimas ir didelė teisė, ypatingai su dideliu turtu, atiduoti savivaldybėms be kontrolės
yra didelis pavojus tiek visuomeniai, tiek valstybės turto išvaistymui. Todėl dėl kontrolės turėtumėm pakalbėti tolimesnėse etapuose. Pripažįstu, kad šiam įstatymui reikėtų ir vyriausybės išvados, nes tai yra vyriausybės darbus įtakojantis projektas. Bet pabaigai norėčiau pabrėžti ir dar kartą priminti visus tuos tris motyvus, kodėl šitas įstatymas atsirado. Tai visų pirma, be galo prastai veikianti Nacionalinė žemės tarnyba ir jos vadovybės arti ar galimai padarytos nusikalstamos veikos. Tai yra vyriausybės programoje numatytas pažadas, kad savivaldai atiteks žemės disponavimo teisę. Ir tai yra pats Kazio Griniaus įkvėpė Valstiečių liaudininkų sąjungos įsteigėjo pasakymas, kad savivalda būtina stiprinti, nes kitaip tai būsime artimi monarchiniai arba totalitariniai valstybei turint omeny tarpukario kontekstą. Mielai atsakysiu į jūsų klausimus. Dėkojame pranešėjui. Klausė Seimo narys Mykolas Majauskas, ruošėsi Edmundas Pupinis. Edmundas Pupinis. Ačiū. Na, iš tiesų, jis buvo teisus, kad 2008 metais vyko labai karštos diskusijos dėl žemės perdavimo arba savivaldybė, arba kažkokiai valstybės institucijai. Dabar jūs ir pats aiškinamajame rašte rašote, kad, na, iš tikrųjų tiksiau nerašote, kiek reikės lėšų, nes tik rašote, kad prireiks kablelis ir ten lėšų nenurodyta. Tai nemanote, kad vis dėlto, na, šiuo metu tikrai valstybė per daug kainuotų, reiškia tiek atleidimai žmonių, tiek iš tikrųjų perdavimas, reiškia visų funkcijų, apskritai perdavimo metu dalis dokumentų dingsta ir taip toliau, reiškia atsakingų nėra. Galbūt nevertėtų, na, jeigu nepraeis šitas įstatymas, nevertėtų eiti kitų kelių. Tai yra, na, turbūt keičiant įstatyminę bazę, padaryti, kad savivaldybė labiau, reiškia, lengvesnėm sąlygom galėtų, reiškia, prieiti prie to žemės panaudojimo per panaudą ir teikti įstatymų pataisas tą kryptimį. Dėkoju už klausimą. Šiandien Nacionalinėje žemės tarnyboje dirba 960 kažkeli darbuotojai. Tai yra daugiau negu Kauno ir Klaipėdos savivaldybių administracijų darbuotojus visus sudėjus. Tai klausimas turėtų būti keliamas atvirkščiai. Ar valstybei reikia beveik 1000 valstybės tarnautojų dirbančios institucijos, kuri tikrai tapusi yra valstybės aparato įvaizdžio problema? Ir jeigu pradėti reformas, tai vieną iš tokių institucijų reikėtų traukti į mirtininkų sąrašus ir galvoti apie šitų teisų perdavimą savivaldai. Tačiau dėl palengvinimo, nu, galima. Bronius Markauskas prieš žemės ūkio ministras prieš 2 savaites ar prieš 3 savaičių įstatymų pateikimo fazėje numatė, kad iki šių metų pabaigos turi savivaldybė suformuoti teritorijas, numatyti teritorijas, kur bus žemė gražinama, iki sekančių metų turi būti suformuoti sklypai, iki 19 metų pabaigos gražinti jie. Tai savivalda yra spaudžiama, sprendimai yra savivaldai, bet mes savivaldai pačiai neįteikiam instrumentų, apie kuriuos šiame įstatyme kalbama. Dėkojame, klausti turėtų Seimo narys Jurgis Razma, nematau, ar yra. Nėra, tada Kazys Starkevičius. Kazys Starkevičius, malonėkite klausti. Atsisakote. Robertas Šarknickas. Dėkoju šį aktualų klausimą. Taip, patirtis rodo, kad Lietuvos savivaldybėms yra labai sudėtinga pasikviesti investuotojus, nes dalis savivaldybių turi pramonių parkų, tačiau yra ta problema dėl NŽT veiksmų, kuriuos mes dabar tikrai matome ne vienoj erdvėj. Ir mano klausimas būtų, iš esmės pritarčiau šitam dalykui, tačiau kaip uždėti saugiklį, yra savivaldybių, kuriuose merai turi tarybų daugumą ir kaip išvengti valstybinės žemės grobstimo, na, ar čia būtų kažkoks tai saugiklis, kaip tai galima būtų apsaugoti. Dėkoju už klausimą. Į jį bus privalu atsakyti, stengiantis paneigti tą prezidentės veto 2008 metais, nes dėl jo buvo vetuota iš tikrųjų. Ir Nacionalinė žemės tarnyba, jinai turi išlikti, bet jai turi būti priskirtos kontrolės funkcijos. Ir
pats žemės aktyvavimas, pateikimas investuotojams turėtų būti savivaldos rankomis. Bet ar teisingai daroma jinai, ar nepažeidžiant teisės aktų turėtų atsirasti išorinė institucija ir Nacionalinė žemės tarnyba turėtų išlaikyti šitą funkciją. Šiandien mes turime atvejų, kai Nacionalinė žemės tarnyba tiesiog į nuomos arba pardavimo konkursus vėluoja paduoti po pusmetį, po metus sklypus, kurių laukia investuotojai. Savivalda, kuri tiesioginėme santykėje su investuotoju yra neįgaliojo pozicijoje. Tai tie, kas turi aktyvius veiksmus daryti, tai yra savivalda, tie, kas turi kontroliuoti, tai turėtų išlikti išorinę instituciją, o po pateikimo būtina apie tai išsidiskutuoti. Klausė Seimo narė Aušrinė Armonaitė, ruošiasi Petras Gražulis. Dėkoju, na, iš tikrųjų, toks sisteminį pokytį nešantis įstatymo projektas ir labai gerai žinau, jog tai yra aktualu Vilniaus miesto savivaldybei, kuri, kaip ir teisingai sakėte, daug turi santykio su investuotojais ir žemės tarnyba tempia gumą atskirais atvejais. Tačiau šis įstatymas labai paveiktų ir regioninę politiką, apie kurią ko gero kalba visos šiame Seime esančios frakcijos. Tai gal galėtume trumpai paplėtoti, kaip tai paveiks regioninę politiką ir mažesnės savivaldybės. Dėkoju už klausimą. Lietuva, kaip ir likusios arba dauguma rytų Europos valstybių, paveldėjo centralizuotą saviorganizacijos arba administracinį modelį. Lietuvos, jeigu pasižiūrėsime, viešasias išlaidas 95% biudžetų išleidžia Vilnius arba jo koridoriai, tik 5% išlaidų išleidžia savivalda. Turbūt panašus procentas būtų ir apie valstybės funkcijų arba administracinių funkcijų vykdymą. Savivalda vis dar neturi ir jie nepasitikima, tai kalbėdami apie regionų plėtrą mes negalime kalbėti apie silpnas savivaldybės. Mes turime leisti regioniniam lyderiam, regioniniam meram turėti įrankius, kurie ne tik pinigus, bet ir įrankius, kaip prisitraukti investicijas. O kalbant apie Vilnių, Trakus, Palangą, Kauną, kur nebaigta žemės reforma, aš kalbėčiau šiek tiek ir su atsarga. Žemės disponavimo atidavimas savivaldybėms savaime neišspręs, nes savivaldybės turės padaryti labai daug dalykų. 5,5 tūkstančio gyventojų vis dar laukia žemės grąžinimo. Taip kad dėl šitų savivaldybių, kurios nebaigusios žemės reformos, reikia turėti labai didelį šauktuką ir klaustuką, kaip mes spręsime šitą. Bet dėl likusių 56, man atrodo, atsakymas vienareikšmis. Dėkojame. Klausė Seimo narys Petras Gražulis, ruošiasi Irena Degutienė. Taip, gerbiamas pranešėjau. Jeigu mes atiduosim žemės klausimus tvarkyti savivaldybės tarybai, tai paslėpsim korupciją po kolegialiu tarybos sprendimu. Ir tada niekur negalėsi kreiptis, tai kolegialiaus ieškoti teisingumo. Šiandien, jeigu tą klausimą svarsto žemėtvarka, vietinės žemėtvarkos skyrius nusprendė, aš galiu apskūsti jo sprendimą Nacionalinės žemės tarnybai, žemės po tų ūkio ministerijai, galų gale kreiptis į vyriausybę. Tai ir daug lengviau ir prokuratūrai įsikišti į šiuos klausimus, kada yra korupciniai klausimai. Ar čia vis tik nėra korupcinio pobūdžio jūsų siūlymas? Ir jūs matot, kad manot, kad bus skaidresnis šitas klausimas, žemės sąžiningiau bus dalinama. Aš manau, kad bus daug atvirkščiai, daug daugiau korupcijos, bet jinai paslėpta po daug didesnių gaubtų, po kolegialiais tarybų sprendimais. Dėkoju už klausimą. Apie Nacionalinę žemės tarnybą galima šnekėti. Drakonas mirė, drakonas gyvas. Buvo ponia Gineikaitė, kurie dėl vienų priežasčių nuėmė, šiandien yra kiti vadovai, dėl kurių, vat, ką tik pareiškė žemės ūkio ministras, nuima vėl. Jeigu mes kalbėsime, kad savivaldybių tarybos kaip kolegialūs organai visuomet priiminėja korupcinius sprendimus, tuomet mes iš esmės turėtumėm uždrausti savivaldą, nes negalima jie pasitikėti, gerbiamas Petrai. Tai jeigu mes kalbam, kad savivaldybių dauguma iš esmės visada nusiteikusi priiminėti korupcinius sprendimus, logika sektų tokia. Bet aš grįžtu prie Roberto Šarknicko klausimo, kontrolė privalo būti griežta ir tvirta. Šiandien interpretacija žemėtvarkoje yra milžiniška. Gerbiamas Palionis ką tik pateikė vieną įstatymo projektą dėl aukcionų. Būtina išgryninti sistemą, bet
kalbant apie aktyvumą, investicijų pritraukimą, pasitikėjimą savivaldą, būtina žengti savivaldos linkme. Dėkojame, klausė Seimo narė Irena Degutienė, ruošėsi Vytautas Kamblevičius. Dėkoju. Gerbiamas pranešėjau, turbūt iš tikrųjų jūs pateikdamas šį projektą, tai padarėte tai, ką reikėjo senai padaryti, apie ką kalba visi absoliučiai merai, nepriklausomai, kas kokiai partijai priklauso, todėl kad norint plėtoti regioninę politiką ir pritraukti investicijas, tai yra vienas iš aktualiausių klausimų. Tačiau man iškilo toks klausimas, nes gal aš neteisingai supratau, tai jeigu mes iš tikrųjų kaip žemės, valstybinės žemės patikėjimo teisės subjektą savivaldybėje vardinam, tai ar tas teisės visas perims iš nacionalinės žemės tarnybos ir ar tokia struktūra arba institucija liks? Ar jūs įsivaizduojat, kad viskas eina į savivaldybę ir mes iš viso panaikinam nacionalinės žemės tarnybą? Nes man atrodo, kad tai būtų logiškiausiai. Ačiū. Na, čia tolimesnių diskusijų komitetuose klausimas. Tiesiog šitas dokumentas keičia 14 straipsnių ir funkcijų, kurios perdodamas iš nacionalinės žemės tarnybos kaip įgaliotinio žemės ūkio ministerijos, yra labai daug. Tačiau labai stipriai reikėtų atskirti kontrolės funkciją. Mes turime problemų savivaldybėse, kur yra tikrai prielaidos korupcijai. Tikrai yra susiformavusi ilgalaikė dauguma, kuri suaugusi yra regioniniu masteliu, nenoriu įvardinti nieko, bet yra suaugusi su verslo grupuotėmis, kur yra mažesnės savivaldybės, vadinkime taip, kur yra dominuojantis biudžetinis sektorius, ten yra dideli pavojai. Bet kalbant apie nacionalinę žemės tarnybą, aš matyčiau būtent jai tą funkciją ir kontrolės palikti. Nes šiandien, kas yra matyti, tai nacionalinė žemės tarnybos direktoriaus pavaduotojas Ladukas, su juo bent ministras kelbėsi sudaręs žodinį susitarimą, kad po reorganizacijos jo neliks. Nes kas susiformavo sklypą savo šeimai ir giminiai Karoliniškėse. Tai būtent buvo, korupcija buvo vieno žmogaus parašų padaryta. Kai mes perkelsime šitą į savivaldybę, tai bus, kolegialus organas, bet tai mes matys ir opozicija, o ne vienos institucijos vieno parašo teisė. Dėkojame, laikas yra pasibaigęs, bet dėl tvarkos ir teisingumo Vytautas Kamblevičius dar turi teisę paklausti. Ačiū, pirmininkė. Gerbiamas kolega, norėčiau jūsų paklausti, iš tikrųjų įdomi jūsų idėja, tačiau aš dabar noriu konkrečiai jūsų paklausti, kokioje situacijoje ir kokias funkcijas atliks rajonų žemėtvarkos tarnybos ir kam jau bus pavaldžios? Aš čia labai platus klausimas, nes, sakau, įstatyme yra 14 straipsnių pakeitimų. Savivaldom būtų ir pardavimas, ir nuoma, ir paėmimas visuomenės poreikiams, ir sklypų formavimas, ką ir šiandien atlieka. Tai aibė funkcijų, kurios būtų atiduotos savivaldybės taryboms ir administracijos direktoriams. Diskusija turėtų būti, kas, ar administracijos direktorius, ar taryba įgauna teisę atlikti šitas funkcijas, užbėgant už klausimo korupciniam prielaidom ir kitiem. Bet dokumentas yra tiek platus, kad jis yra labiau konceptualus, kad iš esmės valstybinę žemės formavimą, jos politiką atiduodame savivaldai. Ir didžioji dauguma funkcijų pereina savivaldybėms, tuo tarpu, kas yra būtina palikti išorėje, tai yra kontrolės funkcija, ar yra teisingai atliekama. Dėkojame. Dėl motyvų pasisako už Aušrinė Armonaitė. Na, iš tikrųjų, aš kviečiu kolegas palaikyti šį įstatymo projektą, nes pirmiausiai pasiūlymas atrištų rankas savivaldai, sustiprintų regionus, apie kuriuos mes tiek daug kalbam ir tiek daug deklaruojam, jog reikia juos stiprinti. Na ir taip pat pareiškėjas pats mato pavojus ir yra pasirengęs tolesniai diskusijoje dėl įstatymo tobulinimo. Todėl aš tikrai siūlau pritarti ir leisti toliau komitetuose svarstyti, taisyti, diskutuoti. Motyvai prieš Mykolas Majauskas. Tai dėkuoju pranešėjui, iš tikrųjų, tai tokia būtų kaip ir nuosekli konservatoriška politika decentralizuoti ir suteikti daugiau galių savivaldai.
Bet jeigu pasižiūrėtume, kaip liberalų lyderis Vilniaus mieste tvarkosi, tai nors deklaravo stiprinti seniūnijas, iki šiol seniūnijos išlieka bedantės, be finansavimo ir be instrumentų. Tai aš siūlyčiau šiek tiek galbūt nuoseklumo. Kita vertus, na, galima suprasti, nes kai kurios savivaldybės tvarkosi gal ir neblogai, didmiščių, ir joms suteikti daugiau galių gerai, bet yra savivaldybės, kurios tvarkosi prastai. Yra eilė pavyzdžių, kaip nesusitvarko su vaiko teisėm, Kėdainiai, pavyzdžiui. Ir nesusitvarko, dėl to, kad tai yra decentralizuota. Yra kitos savivaldybės, Druskininkai, kur lygiai taip pat nesusitvarko. Yra savivaldybės, kur nesusitvarko su globos įstaigom ir globos namais. Tai decentralizavimas toksai iš tikrųjų, na, įveltų į labai labai sudėtingas problemas, kuomet mes, na, turėtume labai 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 didelius kontrastus per visą Lietuvą. Ir todėl aš siūlyčiau iš tikrųjų tvarkyti nacionalinę žemės tarnybą, išvalyti nuo korupcijos, sutelkti kompetenciją ir nespręsti problemų atbuliniu būdu. Dėkojame. Siūlau balsuoti po pateikimo. Kas už šį projektą? Prašome balsuoti. Balsavo 97 Seimo nariai, už 78, prieš 6, susilaikė 13. Po pateikimo įstatymo projektui pritarta. Komitetai. Pagrindinis komitetas kaimo reikalų komitetas, papildomi komitetai, biudžeto ir finansų komitetas ir valstybės valdymo ir savivaldybių komitetai. Svarstyti siūloma Birželio 8 dieną. Replika po balsavimo. Petras Gražulis. Gerbiamas pirmininkė, ne replika po balsavimo, bet aš siūlyčiau taip pat vyriausybės išvada, kad būtų šiuo klausimu ir antikorupcinis įvertinimas pateiktas STT. Ar sutinkame, kad reikia vyriausybės išvados? Reikia. Visi sako, kad reikia. Ačiū bendru sutarimu. Ir antikorupcinis vertinimas, STT. Antikorupcinis vertinimas. Prašyti antikorupcinio vertinimo STT vertinimo. Gerai. Ačiū bendru sutarimu. Dėkoju, pritarta.